Na tai sveikas merginos, štai ir aš, Ramunė iš Panevėžio. Ir pradedam naują filmavimą, tai yra birželis ir ko gero paskutinis šio mėnesio filmukas ir noriu parodyti savo pelargonijas, pasižiūrėkit kokio grožio. Aš jas čia per žiemą užsiauginau, išsisaugau tiksliau nuo pernai metų ir va čia po stogu pastatyta jos kaifuoja, žinokit, pažiūrėkit, kokie žiedai, pasaka. Tai ką, ir pradedu rodyti tai, ką man pavyko padaryti. Tai yra raktų pakabukus pabaigiau ir dar pasiuvinėjau vieną darbą. Tai kokį darbą pamatysite tuoj pat neužilgo. Pagaliau baigiau visus raktų pakabukus. Tai čia dar išsiuvinėjau 2, 4, 6, 8 pakabukus. Jau jie yra paskutiniai ir šiandien jau galėsiu įteikti savo vaikams šitos pakabukus, kad jie toliau galėtų jais džiaugtis. Tikiuosi džiaugsis. Tai dabar parodau tiesiog, kas čia yra. Tai va čia toksai raštas gavosi. Kaip matote, kiekvienas raštas skirtingas. Tai tiesiog buvo mano laisva kūryba. Pasiemu tos 3 spalvas. Primenu, kad vaikai parašė man, kokias 3 spalvos jų mėgstamiausios. Tai pasiemu tas 3 spalvas ir siuvinėjau. Tai va, parodau dabar, va, vienas toks gavosi. Šitos 3 spalvos, toks, kita pusė tokia. Toliau kitas yra toksai ir toksai. Toliau toks margutis, va toks ir toks. Dariau skirtingas pusės. Nedariau vienodų, nes tiesiog neįdomu siuvinėti, jeigu viską vienodai darai. Įsivaizduokit 22 raktų pakabukus ir juos vienodus daryti. Nežinau, sudėtinga turėtų būti, ne? Čia tokios spalvos, truputį, kur tamsesnės spalvos truputį lik ir prapuola. Reikėjo gal imti šviesesnę kokią rudą, bet jie norėjo tamsiai žalią, tai va šitas man labai patinka. Toksai. Įdomus toksai dalykas gavosi. Šiaip visi gražus, tikrai unikalūs, faktiškai kiekvienas yra savitas, kiekvienas yra vis kitoks. Tai va, pagaliau aš padariau ir pasidarysiu nuotrauką, galėsiu įdėti tiesiog nuotrauką visų, kaip jie vienoje vietoje atrodo ir pasižiūrėti. Tai yra dvipusiai, tai sakiau, pasidarysiu dabar nuotrauką tam, kad tuos raštus išsisaugoti ir galbūt kur nors galėčiau aš juos panaudoti. Nes tai vis dėlto mano unikalūs raštai ir aš juos galiu kažkaip pritaikyti, gal schemai kokiai sugalvosiu padaryti, gal dar kažką. Galima ir knygų skirtuką kokį padaryti ir šiaip kur nors panaudoti. Tai va, taip kad šiandien iškeliauja šitie raktų pakabukai į gyvenimą. Ir eisiu toliau siuvinėti ką iškrito Kryžiukų namuose burtose, iškrito man vienas darbas, tai va reikia pasiuvinėti, tai nufilmuosiu ir parodysiu. Taigi Kryžiukų namuose iškrito štai šis mano darbas, tai yra Gold Collection Dimension, kur čia va, balerina. Kaip iš tikrųjų, jo, gražioji balerina vadinasi. Tai išmatavimai yra 36 ant 36 bus ir siuvinėju aš ant kokios medžiagos, tai pažiūrėsiu. Taip, siuvinėju ant 18 medžiagos ir dabar šiuo metu turiu padarę 60%. Labai senai siuvinėjau, važiuojam, žiūrim. Štai tiek turiu, jau matot ir užsuktą truputį. Tai čia yra 60% ir aš jį siuvinėjau labai senai, tai yra paskutinė diena buvo vasario 22. Tai šiandien sėsiu pasiuvinėsiu, nes Kryžiukų namuose burtai išmetė 800 kryželių. Tai nežinau, kiek spėsiu padaryti, nes čia tai yra pusiniai, o kai pusiniai, tai ilgiau einasi. Ir žinokit, taip gražiai man dabar čia blizga, gaila. Nesimato per kamerą, labai gaila, bet va čia tas blizgutis labai gražiai blizga. Net nežinau, nėra, vat gaila, kamera negali, telefonas negali nufilmuoti blizgučio.
Labai gaila. Gal iš arčiau pabandyti. Niekaip. Tai va, turėsit patikėti, kad labai gražiai blizga. Na va, tai tiek yra dabar ir pasižiūrėsim, kaip pasikeis, kai pasiuvinėsiu 800 kryželių. Iki. Na tai štai ir mano balerina. Ir kągi man pavyko nufilmuoti, išsiuvinėti. Tai, va matot, padaugėjo čia. Tai padariau apie 900 kryželių, tai yra ir pusinių, tai va čia truputį pusinių, dėl to, kad čia dariau tas spalva čia. Liko, tai galvoju, reikia ten vis tiek, nenorėjau padėti atgal į planšetę. Čia dar pasiuvinėjau baltą spalvą truputį, čia va matot, išaiškėjo koja labiau, nes čia tamsią spalvą daug siuvinėjau. Na va, tiek balerinos padaryta ir dabar jinai keliauja jau atostogauti, taip kaip ir aš atostogausiu. Ir su ja jau susitiksim kažkada rudeniop tik tai. Tai va. Na ir dabar parodysiu dar, ką aš nuveikiau. Na ką, kelioniai ruošiuosi jau. Prasideda atostogos man ir mes kaip visada išlekiam paplaukioti su jachta. Tai dabar maždaug planuoju mėnesį laiko būti išvykę ir ką imu aš į savo atostogas. Tai imu štai šitą pagalvę. Aš jau noriu ją visai pabaigti, tai aš galvoju per tą mėnesį, ko gero aš ją ir pabaigsiu. Išsiuvinėt, va pasižiūrėkit, kiek jos yra. Ir imu dėl to, kad tai yra gana stambi medžiaga. 10 kauntas, man atrodo, arba kažkoks mažesnis. Bet gana stambi medžiaga ir yra gana lengva siuvinėti kelioniai. Tai vienas iš tų darbų yra toksai. Toliau, kai atsibos siuvinėt, pagalvojau, pasimsiu šitą deimantinę mozaiką padėlioti. Va, laivelis irgi. Čia viskas yra sudėta, tai va, bandysiu susidėlioti. Ir dar vienas dalykas, kai atsibos siuvinėti, tai aš esu nusipirkus štai tokių siūlų. Va, štai, tokie gražūs siūlai, pereinančių spalvų. Ir čia yra... Taip, kas čia per firmą? Nu, aišku, aš pirkau iš Temu, tiesiog pirkau pabandymai, tiesiog buvo įdomu, neaišku, čia matot kokią firmą. Ir dabar žiūrim, kas čia yra, va, Vilna 95 ir kas čia tas Rayon 5%. Tai faktiškai vilnoniai siūlai, tai aš galvoju iš jų nusimegzti kojines. Turiu va tokius virbalus. Nemegsiu 5 virbalais, megsiu va šitais 3 virbalais. Tai yra tokie Adi firmos virbalai, skirti megsti kojinėm. Kažkada bandžiau labai senai, man labai patiko su jais megsti, tai va dabar galvoju, turėsiu laiko, laive galėsiu panarplioti. Aišku, kadangi bus šilta, tai nuo šitų siūlų gali būti šilta, kadangi čia vilna, bet nu gal kaip nors vėjui pučiant, gal pavyks. Tai va tokie maži darbeliai ir faktiškai šiandien aš jau jums rodau paskutinį video, ne vasaros, bet šio mėnesio. Ir ko gero susitiksime dabar jau tik tai Liepos pabaigoje, kai aš grįšiu iš atostogų ir galėsiu jums parodyti, kągi aš nuveikiau. O tuo tarpu prašau sekti mūsų Sailing Vivace kanalą, įdėsiu nuorodą prie komentarų ir ten bus galima pasižiūrėti, ką mes matysime kelioniai, kur nuplauksim, kur mus vėjas nuneš. O siuvinėjimo video pasikartosiu, įdėsiu tada, kai grįšiu į Lietuvą, tai bus Liepos pabaiga ir tada nufilmuosiu ir parodysiu, kągi man pavyko padaryti. Noriu biškį atsijungti nuo filmavimo, 4 savaitės, pabūti ramiai su savo rankdarbiais ir tiesiog pabūti gamtoje ir negalvoti, kaip čia ką, kur čia nufilmuoti. Atvažiuosiu, nufilmuosiu ir parodysiu. Tai ką, merginos, geros vasaros, gerų orų ir susitiksime po 4 savaičių. Ate.